Taigi, sveiki, čia Fuxeris, pasimatome šiandien mes GT Roleplay. Na ir šiandienos epizodas bus su Juozu. Tad, jei norite daugiau Juozo epizodų, paspauskite ant šio video laiką, sumušom 1000 laikų, bei bandome surinkti 30 tūkstančių prenumeratorių iki vasaros pabaigos. Tad nepagailėkite paspausti to prenumeruoti mygtuko, o norintiems patekti į sekantį video, komentuokite gudrusis Juozas, turėtų šansą patekti į sekančio video pradžią. O dabar, nieko nelaukiam, paspaudžiam laiką, prenumeruojam ir važiuojam tiesiai į video. Eik tu na. Čia mane gaudo? Eik tu. Tik prasidėjau. Vieta. Oik tu na, what the fuck. Tu padarė avariją. What the fuck. Iš kur ten atsisporino, aš nieko botas. What the fuck. Aš net nieko nedariau. Pabri. Kokią mašiną? Aha. Prastų kratus. Jau žinokit pastačiau. Ką čia darėjai? Nieko. Pažiūrėk viršų, pažiūrėk viršų. Nu jau tik nereikia. Alio. Jiem kas sakus, apsidaužyt galės. Nu. Bandau. Tuoj prasidės toks efektas. Neveikia man tas, kas sėkės, viskas man gerai su jau. Net nedaužu. What the f... Oi. Man biškį prasimušė. Eik tu na. O, čia davės atrado šešimu. Jo, čia buvo. Jė, čia žinokit man baigys jau. Tai dar šeši, dar penkis turim atrodo, ne? O! Nevalgiai. Sakandžius. Važiuosiu pasivažinėti aš. Ai, važiuoju. Aš kartu. Sėskite, Jemro. Kur važiuojam? Aš nežinau. Važiuojam. Važiuojam. Kaip man sunku vairuot. What the fuck. Kaip aš apažiūrėjau, kaip aš apažiūrėjau. Užsukai kokį kampelį. Kokį, aš nematau kur aš važiuoju. Į dešinį. Į dešinį? Kokią dešinį? Dešinį kelią. Kokią dešinį? Dešinį. Kokią dešinį? Kaip suprasti? Ai, gerai! Nematau, kaip pavažiuoju. Nematau. Nematau nieko, žinokit. Zombis, kažką iškirtau. O. O, tai kur mašina man? Kur mano mašina? Apačioj. O, kodėl aš čia? Nežinau. Nežinau, kaip aš kurime taip pritaužysiu, visi galėjau važiuot. Kur mašina? Mašina sugedus prie parduotuvės. Ko jinai prie parduotuvės veikia? Nuvažiavo. O, tai kodėl aš tenai buvau? Nebuvau svybės. Tu nuskridai iš mašinas biškį. Kaip tai nuskridau? Oi. Puh. O, Jezu. A, ko Jezu, laiką? Nežinau, man nieks ten laiko čia nebram.
Pažiūrėkit, kur su barikas mano. What the fuck? Nu, prauno vaizdu. Kai vairas pavogė. Daunas? Apsiverkit, gaičiai. Teik, na. Atsipsiu. Padirbs. Neik pavogėte mano mašiną. Ir apčiau. Tai traukit mašiną? Davai, trauk. Aš galiu traukti. Davai. Eik. Sorry. Verksiu dabar. Juozai. Imk, vairuot. Ok. Aš verksiu dabar. Sakai, duos pavairuoti, įsivaizduoji. Ooooo. Nu, parodyk, kad laidok vairą. Ok, važiuojam. Oi, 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 koks žiūris pas tave čia. Važuojam į lokaciją, hebro. Važuojam. Prieki. Vėl kas iki šūdai. Kur ta lokacija randasi? Oi, čia šitai. O, matau. O, blėt, žmonija. O, dabar tai bus. Ai, čia, oi, jie. Bet čia, žinok, mūsų draugai. Oi. Atsiprašau. Tuš. Gerai. Ne, gali būti. Mano daryti. Padomu. Paslėpė mašinas. Kodėl jis lipo visą laiką? Šuovė. Šaudo. Jo. Šuovė, kad... Kur? Po dešimt. Oi, tu nakui bėg. Oi, bet tu nakui. Nemučki, dėdės. Važiuok, iššaudo. Oi, tu nakui. Čia pikti dėdės, žodžiu. Gerai, jie mums sekam, bet atvažiuojam pas mūsų. Atvažiuoja? Greitikite, aš mūsų. O dabar tai vakinkit. Skambinkit mentams. Juozai dabar įrodyk savo skilus vairavimą. Juozai, važiuok ir bėgi nuo mentų. Bet tai čia nėra mentų. Bet čia blėt, žinok, blogiau negu. Negaliu apsimest, man tik tai tada veikia, kai bėgu nuo mentų. Ne, pagau, vaik. Nes. Okay. Bėk. Ko jie nori iš mūsų? Nevykėlis kur. Aik tu nakui. Trys. Atsitraukit arba šausiu. Šaudas. Net pizu. Traukitės arba šausiu. Point 50 trauk. Prabuš. Ei, nakui. O, prie pat centimetrais. O, kupa, kas čia buvo? Oi, tu na... Grumai. Nieko jis namarė. Rankas, lipi iš krumų. Jo, matau krumų šį. Kaip jis mato mane? Oi, tu na... netyčia. Kas yra? Ką jis nori? Okei. Kai jis? Kažkosiu šį. Ok. Šitas su ginklu buvo? Tai jie, buvusis įslaštų. Oi. A tai šitas neturėjo ginklo? Oi, tu na... Antai... Man prasimušė. Kas prasimušė? Kas sekas prasimušė? All the things that we wished, they never came true. Kita. Tu naš, nematau nieko. Tai sako, negerai man. Oi, na. Jis to. O, bet. Vėl mane išmedė iš mašinas. What the fuck? Kur tačka? O? Okei, baigėsi. Okei. Jie atinė žmonės, kas jėgo sašutėmė iš jų mašiną. Sounds like a deal. O, medikas yra. Medik. Iš mašino, iš krito iš mašinos, man labai blogai. Galit mane biškį pagelbėti? Reiks iš tikrųjų. Jo. Sutvarkiau iš jos hebra.
Aš man trenkiausi iš mašinos. Palaukite, aš tik vieną kartą. Kur susitrenkėt? Nežinau. Man atrodo, man tiesiog reikia vaistų, nes aš nežinau, aš kasėką surūkiau pirmai. Ir jis neatleidžia, ne? Ne, atleido, vis, karočia, važiavau su kasėku, jis ir to už mašinos, karočia, skausmų nejaučiu. Bet galvo, tai skauda, taip iš vidaus biškiai atrodo man blauk, tai mažu turit gal kokį vaistuką, kokį stipresnį, žinot. O to, kas ten atbėgai? Lipkite mašiną, gerai, čia buvo šaudimai. Jo, eina naškui. Pala, bratančik, zarūvo, bratančik, gyvas tu. Čia išgyveno šitą teroro ataką. Ačiū. Ok, išvažiuoju tada į šią tėtę. Nort mažu sudirbt? Žiūrėk, kažkur girdėtas. Dasi pasakyk. Nort sudirbt. Balsą bandai pakeisti. Jau, kažkur girdėtas. O ką dirbt maždaug? Kas jūlai dirbt? Einam, išmušinėšim sąskaitas žmonių. Tai, o jeigu normaliai ką? Tai einam, kur čia mušim žmonės, kai čia, ir reikalausim pinigų. Mums reikia susigrupuot, kad būtume stiprų, suprantat? Į tą nes... vaitą davarau, iki darbo sendį, pasidedu mašiną, apsirengiu ir varmą. Ok. Galiu nupieč, atrakinsiu. Davai sėdė. Davai. Žalės kanapės. Kerti. Tuštink vidų. Viskai štuštinau, daiva. Viskas. Radau šešias kanapės vieną taisimo įrankį. Ne, jam čia tas baudas. Ei! Seguos diržo. Viskas gerai, čia tik tai biškį pasveikti. Susipečiau per galai. Čia biškį susilėtum iki 50, iki miesto. Kad neviršys. Everything that we do exclusive, make sure that it's all inclusive. I was taught make no excuses, as a man you can't be useless. Man up cause these people ruthless, down these thoughts clueless. Lobster Mac, I'm up at roof, Chris, from my tone you peep the smoothness. In this world you get the loot, then you...